Edvinai, praktiškai tobulos rungtynės, kesinais turbūt arti savo LKL tritaškių rekordo, buvai pataikęs 5 tolimus metimus, ar ant galo jau jautei varžovų tą spaudimą tau? O kiek šiandien pataikiau? 5. Būčiau žinojęs, būčiau metęs daugiau, bet nežinau, reikėjo pašaukti šon. Praktiškai tobulos rungtynės, prametei lengvą dvitaškį rungtynių pabaigą, ar pasilikai šiek tiek savęs rungtynėms ketvirtai? Jo, man nepatinka būti tobulų, reikia, kad palik kažkoj tarpą, kur gali būti geresnis, tai va tie pramesti dvitaškiai bus. Pataikęs tritaškius dabar dažnai rodai pirštų į dangų, žiūri į viršų, ar esi kažkam ypatingai dėkingas už tai? Atenytai, savo dukrytai, čia viskas mano dukrytai atenytai. Ketvirtąjį mūsų gerai pažįstami Šiauliai, ko tikėsi Jonavos arenai, ko iš jonaviečių laukia? Daug žiūrovų, hebrytė, laukiu jūsų Jonavos arenui, atvykit. Ketvirtadienį, 9:00? 6:30. 6:30, visi. Kad tu, labai norėčiau, kad užpildytumėt areną. Ir dar su plakatais ateitumėt Edvinas Šaunuolis.